Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Laida Reidas pristato Einhell – įrankiai meistrams. Sveiki! Laida Reidas ir Anglijoje, ir Švedijoje yra Laida Reidas, tai ką jau čia kalbėti apie mūsų kraštus. Važiuojam! Penktadienio pavakarę Klaipėdoje Varpų gatvėje 25 metų automobilio Volvo S80 vairuotojas Šarūnas, važiuodamas atbulas, atsirėmė į automobilį Opel Astra. Atrodo, nieko čia tokio. Va, pasivažinėt atbulas įplanuojamai. Vaikinas, iškart pamatėt, kai girsas? Ne, jisai kai išlipo iš automobilio, pamačiau, kai jisai svirduliuoja. Aha. Sakau, turbūt gėrė, sakė ne. Ne? Negėriau. Tada aš priejau arčiau jo, tada supratau, kad jis yra išgėrė. Supratau. Ir ką toliau tada padarei? Ką toliau, vaikinas toliau siūlė tartis. Nu, aš irgi žinok siūlyčiau tartis. Gerai, einu pas vaikiną. Sugadino vakarą, ne? Nu, ja, tu turėjau su sesą susitikti. Ja? Nu, sėdžiu čia dabar, savaujame. Taigi atbulinės avarijos autorius girtas Varpų gatvės gyventojų Šarūnui nustatytas sunkus girtumo laipsnis 2,61 promilės alkoholio. Ir tai dar nieko tokio. Tačiau pasirodo, prieš mėnesį už girtumą vairuojant iš Šarūno jau atimtas vairuotojo pažymėjimas. Labas vakaras, gerbiamo Šarūnai. Visą gerą. Kodėl? Nenoriu šnekėti. Kodėl nenorit? Ar mes nesifilmavom nei karto? Ne, nei kartą. Nu tai dabar filmuosimės. Nenoriu. Kodėl? Kiek įpūtėte? Kiek leido? Kiek įpūtė? Neįtariu, įtariu. Supratau. Taip. Tas. O sakykit, jūs vairuotojo pažymėjimo turėt kad nors Šarūnai? Taip. Ir esat prageręs jį? Ne. Kovo. Paslėpęs. Paslėpęs esat? Ne, esu pasidėjęs į stalčių. Supratau. Į komisaro stalčių, taip? Supratau. O tai jūs nepastebėjot to automobilio? Ar kaip ten buvo atbulas važiavo? Pastebėjai. Aha, jinai gal atsitrenkė jums? Taip. Ai, šit kaip. Ir čia jokai baigėsi, nes pusiau padorus automobilis Volvo bus konfiskuotas. Štai tokie mes grįžtame penktadienio vakarą po darbo. Štai tokių mūsų sulaukė merginos vakarienę pataisusios, o mes va imame ir pragerėme mašiną, sąžinę, pinigus ir darbus. Šis policijos ekipažas tik pradėjęs darbą penktadienio vakarą, dar šmėžos ne kartą mūsų laidoje, o dabar keliamės į kitą siužetą. Reidas naktį iš penktadienio į šeštadienį Herkaus Manto gatvėje po 23 val. Vakaro pirmas kirtis Krivulė ir sustabdytas pirmas automobilis be techninės apžiūros. Tačiau be nusižengimų mūsų keliuose yra pilna grožio begalinio. O kur važiuojam, ką? Labą dieną! Labas vakaras. 0-0. Dėkui. O galvojat įpūs kažką tai? Aišku, kad nieko negėram. Tai... Merginos kur varo tokios gražios? Nu, į klubą. Dabar tik tai klubą? Nu, tai aišku. Žinokit, kad visi čia bėgot varo į vieną pusę. Nu, o mes į tą pusę. Į tą pusę? Į tą pusę nieks nevaro bėgot. Gero ryto jums. Dėkui. Ate. Na, merginoms buvo paaiškinta, kad jeigu jau rinksis kavalierių, tai būtinai reikia apžiūrėti, kokios ant jo automobilio padangos. Jeigu niekam tikusios, tai kam toks nesaugus kavalierius, ką? Štai pavyzdys. Na kur su tokiamis plikomis padangomis žiemą gali nuvažiuoti, ką? 2, 3, 4 yra. 2, 3, 4, 2, 5, 9. Ta, dešinėje pusėje. Šio automobilio techninė apžiūra buvo anuliuota vakaras po krepšinio, kažkas bus mostelėjęs bokalą kitą. Pakalbėkim apie štai šių promilių savininkų, apie alkoholį. Labas vakaras! Kiek čia tas yra 021 išgerta? Vienas savus. Vienas. Paprasto, šviesaus, bokalas. Dar krepšinį, taip. Kas laimėjo beje? Žalgiris pralašė. Nu tai čia taip ir turėjo būti iš tikrųjų. Supratau, vienas bokalas per krepšinį, krepšinis baigėsi prieš valandą, ne? Ne, krepšinis baigėsi dabar, bet alus buvo gertas apie 2 valandas. Prieš 2 valandas. Supratau. Bet daugiau ne. O jūs kaip įsivaizduojate, jeigu 2 bokalus būtumėt išgėręs? Nu, tai jeigu dabar 0,2, Aha. tai jau ta riba. Ant ribos būtų. O kaip jūs galvojate, jeigu čia mūsų visus dabar pradės dusinti su tais nuliais? Tada nereikia gerti. Bet tai apskritai galim gerti?
Apskritai negalima gerti. Nu, bet jeigu dabar nuliai bus, o jūs išgeręs bokalą, normaliai jaučiatės, viskas tvarkoja. Nu jo, dėl to tai atsitinka. Nu, tai kaip čia, gerai bus ar blogai tie nuliai? Aš manau, bet kokiu atveju negalima gerti, pėsti už vairo. Taip. Bet nu kažkokia tai riba turėtų būti leidžiama. Kitas jaunuolis taip pat išgėrė bokalą ir sustabdytas labai jaudinosi, paprašė minutinės pertraukėlės. Minutės pertraukėlė jam buvo suteikta. Kada sakėt gerėt bokalą? Prieš 15 minučių. Prieš 15 minučių ir nulius pučiat? Tai gal ne alų gerėt, vaikinai? Ne alų gerėt. Ate iki. Taip mums besiputinėjant atėjo metas, kai jaunimas iš klubų pradėjo traukti namo. Nevažinėkite girti. Ir viskas? Aha. Tik tiek galėjote pasakyti. Ir saugiai važiuokit dar. O, šaunuolis. Kad daugiau gražių merginų pastoja vaikščiotų Klaipėdai, va, to norėčiau labai. Va, koks tu iškalbus esi. O kas ten filmuoja mane, ponas? Filmuoja ten mane? Oi, ne, filmuoju. Netyčia. A, žinutę rašai. Bet gali pafilmuoti. Ne, nereikia, gerai, berniukai. Važiuokit, geros padangos, gero kelio. Gerai. Ir jums. Bet jūs ne į tą pusę važiuojate, iš tikrųjų merginos Kretingos link nuvažiavo, jeigu ką. Atrasit. Ate. Iki. Jeigu jau traukia būriai namo, reikia keisti dislokacijos vietą. Jau buvo prasidėjęs šeštadienis, kai Taikos prospekte teko vytis automobilį Porsche Cayenne Turbo, kurio vairuotojas pamatęs policijos kordono kirto ištisinę liniją ir apsisukęs bandė pasislėpti tarp kitų automobilių. Tačiau už Taikos prospekto ir sausio 15-osios gatvių sankryžos buvo sustabdytas. Porsche vairavusiam 24 metų Erikui nustatytas lengvas girtumo laipsnis. Kadangi vokietis nerado blaivių draugų, kurie galėtų pavairuoti mašiną, tai Porsche'as buvo uždarytas į policijos saugomų automobilių stovėjimo aikštelę. Tai buvo tik nakties nuotykių pradžia. Apie 3 val. Nakties vienas kelių policijos ekipažas tikrino automobilius Liepų ir Trilapio gatvių sankryžoje, kai Trilapio gatve atvažiavusio automobilio Volkswagen Golf Plus vairuotojas privažiavęs sankryžą parodė kairį posūkį, tačiau pasuko į dešinę ir dideliu greičiu nurūko miesto link. Pareigūnai nepuolė jo vytis, o sugudravo. Jie Trilapio gatve pradėjo važiuoti Daukanto gatvės link ir neapsiriko. Daukanto gatve parskriejo tas pats Pliusas, įsuko į Priestočio gatvę, ant tilto kirto dvigubą ištisinę liniją, išvažiavo prieš eismą, nuvažiavo nuo pakilimo, Liepų gatvėje vėl pasuko į kairę, toliau vėl į kairę, į Šiaurės prospektą. Golfas gerai eina, Pliusas, 2 litrai, purškia kaip reikalas. Iš Šiaurės prospekto Pliusas pasuko į Pakruojo gatvę, iš Pakruojo gatvės bandė pasukti į Pasvalio gatvę, bet čia buvo prakirsta padanga ir metęs mašiną vairuotojas bandė slėptis krūmuose, peršokti 2 metrų tvorą, bet jos neįveikė. Ištrauktas iš krūmų, jis paaiškino, kad lankė merginą viename Pasvalio gatvės name. Po to paaiškino, kad gal jis bėgiojo. Aha, mankštinosi 3 val. Nakties. Čia tas pats, kas paklausti, kaip rasti biblioteką tokiu paros metu. Galiausiai piliečiai buvo nustatytas lengvas girtumo laipsnis 0,88 promilės alkoholio. Štai tokia nešvanki istorija. Šeštadienio rytą Klaipėdos kelių policijos pareigūnai vėl įsiruošė į reidą. Pirma stotelė – Kretingalė. Pirmas pašnekovas – BMW vairuotojas. Lemputės taupot? Tik atsikėliau, skubu į darbą, pamiršau net. Tai gerai, kad net bulinių darbą pradėjai dar važiuoti, jeigu tik atsikėlės. Nu atsikėlė, prisisegė diržą, įjungė lempas ir varaigi. Taip turėtų būti, ką? Taip. Čia vietoj gyveni čia? Jo, čia. Prie kebabinės, taip? Prie darželio. Nu tai aišku. Nes va tokie kaip tu gadini mūsų vardą BMW vairuotojų garbingų, supranti? Suprantu ir labai gėda. Gėda tau? Gėda. Supratau. Tuo metu, kol šnekėjime, buvo pastebėta, kad tolumoje apsisuka automobilis ir važiuoja kuo toliau nuo policijos. Pareigūnai nepasididžiavo ir nusivijo automobilį Kretingalės gatvelėmis. Bet stulbinančios istorijos nėra. Oi, ponė, galvojam, pamačius policiją jau šaunat. Nešaun, palikau važiuoju į darbą ir palikau dokumentus. Paliko dokumentus? Jo. Jau galvojam pažeidėją. Nesisekė dar šiek ir man. Geros dienos jums. Gerai, kad moteriškė pamatė policijos pareigūnus, tai prisiminė, kad namuose piniginę paliko ir kitus reikalingus daiktus. O kas naujo Salantose? Taksas, lapės gaudo. Taksas. Timba. Rimtai? Važiuokit, sėkmės. O Salantose viskas puiku, blaiva ir gražu buvo tą šeštadienio rytą.
Ne taip kaip Klaipėdos rajone. Kelių policijos būriai patraukė namo į dislokacijos vietą Klaipėdoje, kai atsirado darbo uostamiesčio prieigose. Apie 16 val. Klaipėdos policija gavo pranešimą, kad Lietuvos link važiuoja girtas vairuotojas, kelių policijos ekipažas pasivijo automobilį Opel Corsa, 56 vairuotojai nustatytas sunkus girtumo laipsnis 2,69 promilės alkoholio. Tai buvo promilės, kurios vainikavo tos dienos reidą Kretingos ir Klaipėdos rajonuose. Beje, reido metu sučiupti 4 neblaivūs dviratininkai ir vienas krosinio motociklo vairuotojas neturės vairuotojo pažymėjimą. Tačiau tądien reikalų buvo ir Klaipėdoje. Taigi šeštadienį, apie 3:30 popiet Klaipėdoje Liepojos gatvėje automobilio Opel Zafira vairuotojas atvykęs iš Palatvės bandė apsisukti, manevrą pradėdamas iš pirmos eismo juostos ir kirsdamas dvigubą ištisinę liniją, tačiau nukirto automobilį Ford važiavusi miesto link. O kaip čia atsidūrėt? Kaip čia atsidūrėm, išvengti smūgio. Aha. O tas Opelis ką darė? Iš pirmos juostos sumastė apsisukti čia. Ai, apsisukti sumastė? Nesirikiavo nieko, bet sumastė apsisukti. Avarinių stovėjo ir aš bandžiau, ta prasme, norėjau pravažiuoti. Iš karto taip, tiesiai man prieš nosį, aš dar bandžiau išvengti smūgio, apvažiuoti ir tiesiai iš mano. Tai gerai, kad nieko prieš viršų nebuvo, aš taip suprantu. Tai aš irgi tą patį pagalvojau, aš dar prieš sukdamas pamačiau, ta prasme, kad galiu ten bandyti išvengti. Abu automobiliai atsidūrė priešingoje eismo pusėje. Į įvykio vietą atvykę kelių policijos pareigūnai atplėšė Fordo duris ir išlaisvino 70-metę keleivę. Moteriškė atsidurs reanimacijos skyriuje. Nu, mes drįstame teigti, kad visi tokie manevrai kitaip ir negali baigtis. Tik pasukęs vairą, tu matai, kaip girulių miškų laksto briedžiai, o ne tuos matai, kurie važiuoja Liepojos gatve. Reido reporteriai darbus pradeda Klaipėdoje Liepų gatvėje ir pradeda nuo priekaištų, kad šio vyšinio BMW vairuotojas šovęs į Liepų gatvę iš Jaunystės gatvės yra visai ne jaunas, bet durnas, nes už tokius pavairavimus yra atimamas vairuotojo pažymėjimas. Taip, jums nepasigirdo. Už chuliganišką vairavimą gali būti atimtas vairuotojo pažymėjimas. Mums rašo lietuviai iš Anglijos. Daug lietuvių iš Anglijos mums rašo, o rašo, kad nereikia čia labai idealizuoti tų anų kapitalistų vairavimo kultūros. Ten irgi yra nardoma, kaip šiuo atveju per 3 eismo juostas prieš nosį kitiems. Arba štai tame pačiame Mančesteryje yra ne tik nardoma, bet ir raunama degant draudžiamam šviesoforo signalui. Visi draugiškai spėjome šį kartą taip, su angliškais konfliktais mes dar susidursime toliau šioje rubrikoje, o dabar kraustumės į Lietuvą. Kelias Viršuliškių kalno link. Jau beveik užvažiavus ant jo, štai tokie jaunieji Vilniečiai per judrią gatvę bėga, net nesižvalgydami į šalis ir rankų iš kišenių neištraukdami. Vaikinai, ar mokytojai jūsų nemokė, kad negražu laikyti rankų kišenėse? Viskas baigėsi gerai. Tai šį kartą taip baigėsi, o kito karto su laiminga pabaiga gali ir nebūti. Tie vaikai, tie gyvūnai, jie kitaip kažkaip apie saugų eismą masto. Štai pavyzdys iš Lentvario. Išbėgo vilko ir jaučio mišinys ir nesitraukė iš kelio žaltys. Pabandyk partrenkti tokį. Remontas 4000 eurų kainuotų. Tuos visokius įdomius vaizdelius iš Europos, Vilniaus ir Lentvario permuškime kasdienis Klaipėdos pavairavimas. Kas yra? Ar jūs laidos Reidas nežiūrit? Ar jūs tikrai mokė kažkas taip vairuoti? Mes kartojame ir kartosime. Kuria eismo juostą atvažiavai iki žiedo, tai būkite malonus į tą žiedo juostą ir įvažiuokite iš 2 į 2, iš 3 į 3. O čia valstybinis kelias numeris 129, netoli Jiezdo, Alytaus link. Na ar nebeprotis sugalvojo lenkti lyjant lietui, esant blogam matomumui ir taip toliau ir panašiai. Gerai, kad reporteris pristabdė, kad tas įlystų į tarpą. Bet ne, jis toliau lenkė, nors ten to kelio lankstas į dešinę ir dar iš priekio atvažiuoja mašina. Eina savo. Gerai, kad prieš reporterį dar vienas vairuotojas pristabdė, tai idiotas šį kartą neiškeliavo į dausas. Emigrantų rubrika tęsia Saulius iš Londono. Jis su mumis pasidalino pavojingais vairavimo vaizdais iš Londono. Britai ne tik numirėlį veža, bet ir patys kaip numirėliai vairuoja. Nežinau, rašo Saulius, gal jiems ir galima taip manevruoti, nors ne, Jungtinė karalystė vis dar ES priklauso ir gerbkime mirusius. Ir dar konfliktas iš Anglijos, į kurį pateko Reido žiūrovas Vytautas. Filmuota iš šio automobilio. Vytautas ramiai važiuoja savo juostą, kai staiga jo sunkvežimį aplenkia anglai ligoniai. Iššoka iš mašinos ir pradeda klykti. Moterėlė šaukia, ei tu, tau sakau, aš tave padarysiu, užversiu. Vyrukas kūdas irgi neatsilieka, pirštais lankstydamas rodo tai, kas net Lietuvoje yra nešvanku.
Moterėlė tada pradeda šaukti savo žmogui, kad tas labai kūdas, kad net lietuvio negali užversti, išsigando. Tas susigėsta. Tada moterėlė, ale pažiūrėkit, iš kurios vietos jį ištraukia telefoną, nes vėliau paaiškės, kad jį maitinanti motina, taigi jį ištraukia telefoną ir selfie puola daryti. Abiejų paaiškinimai dėl įleidimo nepraleidimo atgulė pas komisarą ant stalo ir lengvojo automobilio ekipažui gresia 200 svarų bauda ir 6 baudos balai. O lietuviui niekas negresia. Už ką jį bausti? Pirmą laidos dalį baigsime vaizdeliu iš Švedijos, kurį mums atsiuntė buvęs kelių policininkas Giedrius, dabar vairuojantis vilkikus, ir smagu, kad Giedrius nepamiršta laidos reidas, bei primena, kad juodasis ledas yra blogis, o atitvarai yra gėris. Taip pat primena, kad pirmieji pašąla tiltai ir patiltės, miškai ir pamiškės. Juk jeigu ne atitvarai, tai tas džipas būtų įkritęs į tarpeklį. Dabar įsidėmėsiu reklama ir anonsai, na, po to laidoje matysite. Po rekordinių promilių šis visureigis gali būti konfiskuotas vilkikų vairuotojai, toliau kibina mūsų merginas ir visa tai ir dar daugiau jau po reklamos. Laidą Reidas pristato Einhell – įrankiai meistrams. Jis nuolatinis tavo gyvenimo palydovas. Kai sieki profesionalumo, kai nori pramogauti, jis sugeba nustebinti. Ar įsivaizduoji save be jo? Baltikum spartusis internetas. Tikras draugas. Laidą Reidas pristato Einhell – įrankiai meistrams. Tiek buvo Baltikum televizijos anonsų ir reklamos, mes manome, kad tai jums buvo naudinga, nuo mes tęsime laidą. Gautas pranešimas, kad Medelino gatvėje automobilis susidūrė su šunimi. Šuo žuvo. Avarija įvyko, kai į Klaipėdos link važiavusio automobilio Škoda šoną atsitrenkė šuo atbėgęs iš dešinės pusės. O čia taip mašina atrodo po susidūrimo su šunim? Jo. Nieko savo. O ten tie žmonės savo šun savininkai? O pats šuo kur? Išvežė. Jau išvežė? Kas išvežė? Nežinau, paskambinau. O policija? Laukiu policijos. Geras, o jie šunį išvežė. Gali būti, kad 8 metų sidabrinis retriveris pajuto rujojančią kalę, kuri kažkodėl buvo vedžiojimas skiriamojo juostoje. Aišku, žuojauta, o koks šuo buvo? Labradoras. Kiek metų jam buvo? 8? 8? Tai kas jam pasidarė? Ko jis čia bėgo dabar? Kita gal šunį matė. Nu, va čia sako vaikščiojo su 2 šunim. Tai jisai ką, rujo dabar, ar kas yra čia? Ką žinau, mano tai šuo, o ten galbūt ruja. Supratau. Labradoras 8 metų, nu. Šio neeilinio incidento dalyvis nukentėjo vienas ir labai žiauriai. Jis neteko šuns ir už nepriežiūrą gali būti nubaustas 20 eurų bauda. Baltijos ir Šilutės plento žiedinėje sankryžoje susidūrė vilkikas ir moters vairuojamas Mercedesas. Vilkikas atvažiavo nuo Jakų žiedo, įvažiavo į Baltijos Šilutės žiedą ir nukirto žiedu važiuojantį lengvąjį automobilį. Bet kaltas jūs būsite. Jūs išvažiavote iš šalutinio kelio. Išvažiavote iš šalutinio kelio ir turėjot praleisti žiedu važiuojantį, suprantat? Iš antros į antrą, aha. O tas atvažiavo iš šalutinio. Ir jūs bandėte, aš supratau, dar išvengti kažkaip tai? Pagal smūgį, pagal šukės matau, kad bandėt, bet nieko jums nepavyko. Vilkiko vairuotojas niekaip nenorėjo sutikti su savo kalte, kai buvo paaiškinta, kad už avariją galima trumpam atimti vairuotojo pažymėjimą, tai jis sutiko, kad gal geriau dabar pildom eismo įvykių deklaracijas. Ir dar, visi keliai vedantis į žiedą yra šalutiniai. Ir mes atvažiavę tais šalutiniais keliais turime žiūrėti savo reikalus ir netrukdytumėme ten jiems žiede esantiems, ką jie ten beišdarinėtų. Netrukus buvo gautas pranešimas apie avariją, kurią sukėlė girtas asmuo. Naujojo uosto gatvėje automobilio Volkswagen Touareg vairuotojas pylė į automobilio Dacia Gala tuo metu, kai šis truputį pristabdė, idant į kiemą prieš Dacia važiavusios merginos su BMW galėtų pasukti. Siaubas buvo. Tai mes dar laimingai baigėsi. O jūs jisai pasivijo, ar kaip buvo? Žinokit, viskas įvyko per sekundę. Aš čia va toj vietoj pristabdžiau. Aha. Ten va kur numeriai nukritę, reiškia pristabdžiau ir viskas. Ir buvo smūgis į galą ir mes atsidūrėme čia.
Supratau. O ko pristabdėt? Čia va, sukom, nes mašina buvo priekis. Ai, šį čia turi atsukti, va šį čia. Supratau. Liudininkės netgi mūsų yra jos, sako, būtų netgi ir jos nuskridusios, jeigu būtų anksčiau. Jos būtų skridę va čia į tą. Jo, nes jos Į stulpą. Supratau. Ponas Evgenijau. Ponas Evgenijau. Truputį per girtas, žinokite, aš nežinau važinėti Klaipėdos gatvėmis, ar nelabai? Gerbiamas Evgenijau. Volkswagen Touareg vairuotojas buvo kapitaliai girtas. Jam nustatytas sunkus girtumo laipsnis 2,83 promilės alkoholio. 40-metis vyriškis Evgenijus prisipažino, kad jau yra pragėręs vairuotojo pažymėjimą. Ką tai reiškia? O tai reiškia, kad visureigis gali būti konfiskuotas. Piekos prospekte Klaipėdoje vieniša pėsčioji žingsniuoja savo su lazdele pasiramsčiuodama. Greitis jos nėra didelis, o tas Neniškio, Poškos ir truputį Mockaus eismo juosta lekiantis galėtų ir apie žmonės kažkada pagalvoti. Pėsčiųjų perėja ir veikėjas dešinėje ekrano pusėje vos nesušluoja krūvos žmonių. Taip vairuoja lietuviai. Kitas pavyzdys iš Debreceno gatvės, kai yra žiauriai neatsakingai lenkiama prieš pėsčiųjų perėją, jau apžiūrėkite, kas vyksta toliau. Toliau visureigis suka į kairę ir čia vadinasi vos. Kitas puikus pavyzdys iš Šiaulių miesto – pėsčiųjų perėja. Žmonės ruošiasi eiti. Teisingas lietuvis sustojo jų praleisti, o neteisingas gezas aiškiai susipykęs su sveiku protu ir nuovoka lenkia teisingai. Jeigu jau lankomės Šiauliuose, tai norime paklausti, čia kas pravažiavimas ar šaligatvio parodija. Taip, čia yra pravažiavimas ir mes suprantame, kad tau žmogau čia niekaip kitaip neišsukti, kaip apie kitus negalvojantis priparkuoja mašinas, nors mes Klaipėdoje irgi panašių vietų turime. Dar Žemaitija, Kretinga, Rotušės aikštė, vos tie du visureigiai nesusidūrė ir tada tas lenkiantysis dar staigiai pakeitė štai taip važiavimo kryptis sudirgęs. Klaipėda. Šiaulių ir Statybininkų gatvių sankryžoje dviratininkas mums primins, kad viskas atėjo jų metas. Dabar jau jie varys štai taip, neva žvalgydamėsi į šonus. Klaipėda. Šilutės plentas. Šviesoforas neveikia. Tačiau pasatėlio vairuotojui norime pasakyti, kad jūs ką tik vos neužmušėte merginos. Nesvarbu, kad šviesoforas neveikia. Jūs privalote praleisti žmonės einančius per perėją. Posūkis iš Pilies gatvės į Minijos gatvę. Žiūrėkite į kairę ekrano pusę. Juodos spalvos visureigis iš šios juostos neturėjo teisę sukti į dešinę. Ką, kietas ar nevietinis? Čia kaip suprasti? Ką? Ir jeigu važiuojant toliau į Minijos gatvę, tai dėmesio į ekraną dešinėje ekrano pusėje. Ne kairėje. Štai pretendentas varantis tiesiai iš eismo juostos, iš kurios galima sukti tik į kairę ir dar degant raudonam šviesoforo signalui pavarė vadybininkas. Ir mūsų komisija nusprendė, kad savaitės išsigandimas tampa savaitės pavairavimu. Kai džekis išsigandęs iš šalutinio kelio lendančio automobilio kyla nusileidimu, tai yra nuvaro prieš eismą vienpusio eismo juostą ant mokyklos gatvės viaduko ir ką ten jis veiks? Juk atsidurs prieš eismą. Na, kažkaip išsilaižė, nes pranešimų apie kaktomušą šioje vietoje praėjusią savaitę nebuvo. Mėlėjai, šiandien viskas. Nu, mes pasimatome kaip visada kitą antradienį 8:30 vakaro Baltikum televizija rodys reidą. Būkite aplankyti. Sudie. Čia buvo Gintaras Vaičekauskas, Audrius Traupas ir dar kartą Gintaras Vaičekauskas. Iki. Laidą Reidas pristatė Aingel – įrankiai meistrams.